vakarą dar kartą labai ačiū, taip gražiai susirinkusi kompanija. Diskusija mūsų kultūros dienos proga surinkta, balandžio 15 taip pat yra ir Nemuno gimtadienis, tiek buvusio mėnraščio, kaip dabar savaitraščio. Savaitraštis jau 11 metų gyvuoja ir vakar čia buvo kitas renginys, tai truputėlį vieną dieną pasistumėjome į priekį, bet vis tiek dar sveikinu visus su kultūros diena ir vakar tikrai buvo daug įvairių ir gražių renginių. Manau, kad visi daug kur suspėjo pabūti. O šiandieną mėginsim padiskutuoti tą progą ir, sakykim, kaltininkas šitos diskusijos, kurią taip ir buvo sumąstę Nemuno redakcijoje daryti, tai tikrai būtų profesorius akademikas Danas Andrijauskas, kadangi tokio gražioje laidoje dalyvavo Naktiniam Ekspresė su Jolanta Kryževičia ir tiesiog jau baigiantis laidai, tokie buvo gilus atsidusėjimai, noras dar pasakyti daug dalykų ir tokie nutylėjimai, kad reikėtų kalbėti ir pagrindinti apie tai, kad apie dvi nepriklausomas Lietuvas, apie tai, koks didžiulis protrūkis ir šuolis buvo kultūrinėme gyvenime tarpukario Lietuvoje ir kaip dabar jau 25 metai mes lygtai drybčiajam, lygtai nėra jokio to proveržio, kuris galėtų būti ir atsirasti. Su tokiais liūdėsėliais, atsidusėjimais, aš taip pat prašiau laišką, kad galime tą diskusiją pratesti, pasikalbėti, ar iš tikrųjų tie 25 šie metai taip jau smarkiai atsilieka nuo laikotarpio, nuo tų dešimtmečių. Mūsų diskusijos dalykai, tokia publika, sakyčiau, labai įvairi. Aš norėčiau Stanislovai, kad ar čia atsisėstų, net va, truputėlį. Visi galės diskutuoti, bet taip ir pradėsiu, bet pasikviečiau arčiau fotografą Stanislovą Žvirgždą. Šalia manęs iš Kauno mėginsim atstovauti, laikyti tarpukario visą šitą laikmetį, kompozitorio, akademiką, seistą ir visokių. Ir Auksinio kryžiaus, tik per teatro vieną kavalierį, taip turėtų sakyti Auksinio kryžiaus, maestro Giedrių Kuprevičių. Kaip jau minėjau, kaltininkas šitos diskusijos pašnibždėjęs temą ir mintį, akademikas Antanas Andrijauskas. Šalia jo yra poetė, dailininkė, menotininkė, humanitarinių mokslų daktarė. Čia labai daug visi titulų turintis. Salomėja Jastromskytė, tai yra ir mūsų Nemuno autorė, kuri iš tikrųjų visada mielai laukiama. Ir kaip visiog poezija, bet daugiau kaip menotrininkė, visada papuošė mūsų savaitraščių puslapius savo tokiais aktualiais rašiniais. Literatūrologas Remigijus Tamošaitis, kino kritikas, apžvalgininkas, Nemuno talkininkas, bičiulis Gediminas Jankauskas. Ir va čia visi priekyje naujosios Romuvos redaktorius Andrius. Be jo, tai čia diskusija turbūt neįvyktų. Nemuno redaktorius Viktoras Ružanskas ir va visi kiti. Ir pane Dalią pasikvietėm rašytoje priekyje. Irgi turbūt žodelį tars visus kviečiu aktyviai padiskutuoti. Ar apskritai galima šitos du laikotarpius lyginti? Ar tai nėra dabar dar per greitį, sakykime, jeigu mes tarpukario laikotarpį dabar galime iš laiko atstumo jau tikrai vertinti, tai čia mes ir prieš susitikimą mėginom kalbėti, sakiau, gal dar šitam sukūry nesam tiek atitolę ir nepaėgiam apžvelgti viso šito virsmo, vyksmo, kad galėtumėm jau šiek tiek kažkokius daryti apibendrinimus. Jeigu šitie dešimtmečiai jau yra lygintinė, ekonomikoje yra monografijos rašomos apie politinį gyvenimą, tai nežinau, gal man nepasisekė atlikti, bet kultūros prasme tikrai aš tokių darbų lygti ir nesu aptikusi, nebent atskiri straipsniai tokie. Ir norėčiau taip visiškai gal
pradėti tokių paprastų kultūros dienai, tokių tinkamų klausimų. Tiesiog iš 37 metų susirašinėjimo, tuo metu Lito inteligencijos tarp laiškų, radau tokį laišką iš Paryžiaus, Kauna rašyta, kad eini mieste, šurmuliuoja toks visas gyvas, tiek daug žmonių ir Brodvėjui iš 10 vaikščiančių porų, 7, tai tikrai kalbasi apie kultūrą ir apie meną. Galvoju, jeigu vakar kultūros buvo diena, tai vilniečiai vaikščio po Gedimino prospektą, Kaune po Laisvės alėją, kiek iš 10 porų kalbėjosi apie kultūrą ir meną. Gal nuo kol pradėsim, kaip jums atrodo?